Sveikinam trenerį. Aš tokį įdomų klausimą turiu sugalvojau per visas rungtynes. Jeigu būtumėt Neptūno treneris, kaip dengtumėt varžovių komandas Gintarė Petronytė? Lygiai taip pat kaip jie dengia. Neturėčiau kažko, tai labai čia kažkokių vaistų nelabai turim. LCC vienai bandė dvigubint, trigubint, jos bando kitaip dvigubint, trigubint. Žinot, čia yra intelekto reikalas. Jeigu prie tavęs trys, du yra laisvi. Jeigu prie tavęs du, vienas yra laisvas. Tik nereikia pasislėpti už gynėjų, pasisiūlyti, paprašyti kamulio ir išgaudysim tą gynybą. Tai kas liečia šitą, tai mes aš manau, kad ne čia yra problema. Mes, atrodo, pradedam gerai, pradedam psichuoti, pradedam nervuotis. Nežinau dėl ko, suprasčiau, kad būtų minus 15, minus 20, tai okei, imu time out, raminamės. Mes laimim ir pradedam nervuotis, nebesuprantam net ką patys darom iš tikrųjų. Tai yra kaip yra, pamiršau jų. Ką komandai pasakysite tokio, ką galėtų žinoti ir mūsų žiūrovai rūbinėje? Nieko įspūdingo, kad reikia kautis, kad reikia uždaryti tas rungtynės Vilniuje. Reikia protingesnių sprendimų, reikia daugiau komunikacijos gynyboje ir aš manau, viskas turėtų būti gerai. Sveikinam su pergalė, antraja pergalė didžiajame finale ir žinai paklausiu, ar dar geba varžovės kažko nustebinti? Ne, jos tiesiog žaidžia savo žaidimą greitą, tritaškiais paremtą, šiandien gerai krito jom, mes gal šiek tiek biškai pasyviau antram kelinį pradėjom ir ta intriga tokia laikėsi, jos gera komanda, jos kovoja, stengiasi, tai viskas, manau, čia taip ir turi būti, čia finalas yra, čia niekas netriuškins nieko. O na, kas pažiūrės į rezultatą, turbūt galvos, kad šiek tiek lengviau laimėjot, kas padėjo rungtynių pabaigoje pabėgti nuo varžovių? Manau, kad tiesiog išlaikėm savo žaidimą, žaidėm ramiai ir manau, tas ir padėjo, kad nepradėjom panikuoti, kai buvo lygų, labai ilgas laikas buvo lygų, jos biškai pirmavo, nepradėjom panikuoti, žaidėm savo žaidimą, manau, tas ir pavyko. Trenerį varžovių klausiau, ar gali jūs nustebinti dar kažkuo jas? Dabar paklausiu, ar varžovės stebina dar kažkuo šioje finalo serijoje? Varžovės visą sezoną niekom nestebina. Nu, ne, kai turi tam tikras žaidėjas, net stebinti net nelabai reikia. Taip ir gaunas. A kuo galite nustebinti jūs? Manau, nustebinti nebent patį save, kai išlaikom 40 minučių koncentraciją ir laikom žaidybo planą. Gali sektis, gali nesisekti, bet kai mes laikomės, pats matom, mes galim su jom kovoti. Tiesiog reikia norėti ir begalinių tų pastangų ir išlaikyti koncentraciją. Bet būtent apie koncentraciją ir norėjau paklausti dar, treneri, kaip tą koncentraciją įdiegti žaidėjams? Nes buvo toks epizodas, kada varžovė, ne varžovė, Lindan Dolinų krito su trauma ar ne, ir Brigita Berots ar kažkuris žaidėjai tiesiog atidavė kamuolį varžovei, pelnė du taškus. Ar čia įgimta turi būti ta koncentracija, ar galima ją įkalbėti? Tai ne tai, kad įkalbėti ir įgimta, o tai čia iš patirties ateina. Visų pirma, pradėkim nuo to, nes pas mums komandoje patirties realiai nėra, labai daug jau, galėčiau pasakyti. Tai vat iš tokių situacijų, vat tokie momentai, vat padarė kitą kartą žinos, kad nedaryti, vat taip gal iškart kamuolį pasiimti. Tai vat ta patirtis ir to pačiu reikia reikalauti tokių dalykų. Tai tas ir toks miksas ir gaunasi patirtis ir kad treneris dar mokintų ir reikalautų tokių dalykų. Šiandien pastebėjau vieną epizodą, kada atsisėdus ant atsarginių žaidėjų suolo, taip žiūrinėjai čiurną, ar viskas gerai, ar žaidė 100%? Na, nėra, kad visiškai 100%, bet stengiuos komandai padėti, kiek galiu. Nu, nėra visiškai viskas gerai, bet nebedaug sezono liko tai. Na taip, finalai, nėra kada taupytis. Ką komandai gali pasakyti tokio, palinkėti tokio, kad komanda užsivestų ir kad tos kitos rungtynės nebūtų paskutinės? Atiduoti viską, kas dar liko. Daugiau neturiu ką ir pasakyti.